Sveiki, šiandien pasikalbėsime apie dekoratyvių žolių auginimą. Kaip ir dėl kitų augalų, prieš sodinant ir perkant žolės, reikėtų pasidomėti, kas per augalas ir kokių sąlygų jam reikia. Parinkus tinkamą vietą, kaip ir kitiems augalams, reikia paruošti dirvą, nors dauguma žolių yra nereiklios dirvai, bet vis dėlto, jeigu padarysime palankiausias sąlygos, tuomet tas augalas išviešės ir atsiskleis savo pilnų grožių. Dėl sodinimo sodinam kaip kitus augalus. Vienos žolės mėgsta derlingesnę žemę, tai kaip minėjau anksčiau, tai yra miskantai, pavyzdžiui, miskantai, soros, soruolės. Jeigu reikia, įmaišome į žemę komposto, kitos organikos. Bet yra augalų, kurioms nereikėtų persistengti tręšiant žemę. Soruolė viena iš puošnesnių žolių. Vasaros pabaigoje išaugina tokias nuostabius žiedus, kaip kiškio uodegėlė. Soruolės mėgsta derlingą, drėgną, bet kartu labai gerai drenuojamą vietą. Jos yra viena iš nedaugelių žolių, kuri toleruoja netgi druską, taigi gali būti sodinama ir miestuose. Dažnai matome ją gėlynuose daugiamečiuose gėlynuose palei gatves ir aišku sodybose prie jūros. Ji puikiausiai augs, nes nebijo druskos. Soruolė, kaip ir kitos žolės, kaip dauguma žolių, nėra reikli, bet vėl jeigu norime geresnio vaizdo, sodiname ją saulėje. Saulėtoje vietoje ji tuomet gausiau žydės. Pavasarį pašaliname senus lapus, nukerpame apie 10 cm virš žemės. Irgi tai reikėtų daryti ne per anksti ir ne per vėlai, maždaug balandžio vidury, kuomet jau tokie šalčiai didžiausi praėję, bet augalas dar nepradėjęs augti. Soros. Soros mėgsta derlingą laidžią dirvą. Ko nemėgsta tikrai, tai labai sausų ir karštų vietų. Tai sodinant šitą augalą reikėtų šitą atsižvelgti. Jokios ypatingos priežiūros. Pavasarį kerpame apie 10 cm virš kero aukščio. Tai reikėtų daryti, kaip jau minėjau, ne kartą, ne per anksti, ne per vėlai. Lietuvoje toks metas dažniausiai būna apie vidurį balandžio. Čia jūs matote lendrūną Avalanche. Kaip ir kiti lendrūnai, jie mėgsta saulėtą, gerai drenuojamą vietą. Nebūtinai labai derlinga. Gali augti ir daliniam pavėsyje, bet tuomet jau lapai bus tokie gležnesni ir augalas išguls, neišlaikys savo formos. Lendrūnai nereikalauja dengimo žiemai, nes tai viena iš žolių, kurios yra tikrai labai atsparios mūsų klimato sąlygoms. Melvenės, kaip ir dauguma kitų žolių, mėgsta saulėtą vietą, gerai drenuojamą dirvą, kad drėgmės pakaktų, bet kad tai nebūtų labai vieta, kur užsistovi vanduo. Kuo ypatingesnė melvenė, ji nelabai mėgsta, kai judinamos jos šaknis. Tai jeigu jūs norėsite ją persodinti, tai reikėtų tai daryti švelniau. O geriausiai iš anksto gerai apgalvoti vietą sodinimo ir jau šito augalo nebejudinti. Melvenės kirpti nereikėtų, ji sunyksta, lapai nukrenta, per žiemą supūna
Ir todėl verta, ypatingai kol augalas mažas, verta tiesiog tą vietą pažymėti su kokiu pagaliuku kažkaip, kad tiesiog pavasarį, kad jūs netyčia neiškastumėt, ta prasme, kad netyčia nesunaikintumėt šio augalo, nes praktiškai nelieka jokių žymių šitos žolės. Barzduotis tai Šiaurės Amerikos prerijų žolė. Labai nereikli dirvai. Kuo prastesnė dirva, to į geriau auga, todėl nereikėtų persistengti su trąšom, su laistymu. Ypatingos priežiūros taip pat nereikia, tik turėkime omeny, kad jų labai gili šaknų sistema ir šis augalas tinka sodinti tose vietose, kur reikia sustiprinti dirvą. Tiesiog kaip tinka sodinti ten, kur grėsia erozija ir taip toliau. Ant šlaitų. Ypatingos priežiūros nereikalauja, dengti žiemai nereikėtų, tik pavasarį nukirpti senus lapus apie 10 cm virš kero. Imperata labai efektinga žolė, ryškiai raudonais lapais, bet kartu yra ir gležna. Labai jautri drėgmės pertekliui arba atvirkščiai, kai trūksta drėgmės. Todėl reikėtų karštomis vasaros dienomis nepamiršti palaistyti ir parinkti tokią vietą, kur būtų gerai drenuojama dirva. Arba palengvinti žemę, tiesiog įmaišyti smėlį. Linkusi plysti, todėl sodinant reikia tai turėti omeny ir sodinti tokioj vietoje, kur jį galėtų savo išplysti. Ypatingai efektingai žiūrisi, kai didesni jos plėmai. Tai sodinama po 5-7 augalus vienoje vietoje. Raičinai mėgsta smėlėtą dirvą, smėlėtą ir laidžią. Kuo prastesnė dirva, tuo jie gražiau auga. Tai jeigu mes pasodinsim juos labai tokioj derlingoj ir kompostų turtingoj dirvoj, tai jie gali tiesiog pradėti nykti, pūti. Mėlyni raičinai tuomet praras savo spalvą ir gali sužaliuoti. Vietoj to, kad būtų mėlyni, jie pasidarys žali. Kalbant daugiau apie raičinus, jų pats grožis tai yra jų lapai, jų forma. Žiedai nėra dekoratyvūs, todėl dažnai patariama, kai augalas pradeda žiedėti, tiesiog šitaip išrauti tos žiedynus ir augalas nepraras jėgų augindamas sėklas. Tiesiog jo visos jėgos eis į kero formavimą ir į paties augalo augimą. Raičinai yra gan neilgaamžė žolė. Ji pasiekia savo, jeigu galime taip sakyti, brandą po 3-4 metų ir vėliau ji pradeda nykti. Čia galite pamatyti pavyzdį augalo, kuris jau praktiškai reikalauja būti arba iškastas, arba atnaujintas. Taigi, kai norime atnaujinti augalą, mes tiesiog jį iškasame, padaliname į kelias dalis ir pašaliname visus išdžiūvusius lapus ir supuvusias augalo dalis. Vėliau įsodiname į tą pačią vietą arba galime perkelti į kitą lysvę arba padovanoti augalą kaimynei. Taigi raičinai reikėtų prisiminti, kad jie nemėgsta labai derlingos dirvos. Smėlis, bet smėlėta dirva, prastesnė dirva, tai geriausios sąlygos. Nereikėtų jos perlaistyti ir raičinų nereikėtų mulčiuoti. Kaip kalbėjomės, mulčiavimas sulaiko drėgmę, o to šis augalas nemėgsta. Tai geriau tegul būna laidesnė dirva. Ir aišku, saulėta.
Reičinų kirpti nereikėtų, nebent jau senas augalas ir labai išdžiūvę ir didesnė augalo dalis yra išdžiūvusi. Tai galime nukirpti ir tą sezoną jis gali atželti ir dar gerai atrodyti, bet iš tikrųjų tokį jau mirštantį išdžiūvusį augalą geriau atnaujinti, kaip sakiau, iškasti ir padalinti.